Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu su jumis sveikintis šiame YouTube kanale, kaip ir visada. Pradedu nuo to, paspauskite patinka, parašykite komentarą arba prenumeruokite šį kanalą, jeigu to nedarote. Šis video tikrai ilgai neiškabės, žmogus, apie kurį aš darau šį video, jau blokavo du mano epizodus. Yra žmogaus įsitikinimai atitinkami ir jūsų tikslas yra padaryti taip, kad žmogaus laive atsirastų skylė. Visas pasaulio vandenyno vanduo nesugebės paskedinti laivo, jeigu jame nebus skylės. Jūsų tikslas padaryti taip, kad jame atsirastų bent jau kažkokią skylutį. Kesti skylę! Skylę! Liūdis! Nieko tokio, jeigu YouTube šis video taps nepasiekiamas, aš jį iš karto perkelsiu į savo Patreon, kur jūs galite ateiti be jokių registracijų, be jokių mokesčių, be jokių reklamų pasižiūrėti labai patogiai šį epizodą. Jeigu žmogus trina štai tokį video, akivaizdu, kad jis neturi ką pasakyti, neturi ką atsakyti, jis tiesiog nori, kad tokia informacija visuomeniai būtų neprieinama. Aš kalbu apie Gintarą Pociūną, aš kalbu apie MCapital, papasakosiu, kas vyksta bendrovės viduje. Ir taip pat, vėlgi, tos vidinės rietenos man nebūtų labai įdomios, bet mes pasikalbėsime apie visų mūsų pinigines. Kas įvyksta, kai mes klausomės štai tokių finansų konsultantų ir jeigu labai dažnai mes kalbam apie tuos smulkius konsultantus, smulkės žuvėlės, kurios susirenka užsidirbti greitai pinigų, jos iki galo pačios nesupranta, ką daro. Viskas prasideda tik nuo 200. Ar galėtume investuoti 200 į savo ateitį? Sure. Žinoma. Tai kalbant apie Gintarą Pociūną, tai yra banginis. Tai yra žmogus, kuris pats moko štai kitus konsultantus, kuris ima didžiulius pinigus už savo konsultacijas, kuris yra kviečiamas, pavyzdžiui, nacionalinio transliuotojo kaip ekspertas arba didžiausio portalo kaip ekspertas. Žodžiu, tiek daug pasiekia žmogus ir klausimas būtų, o kur problema? Gal tu čia pavydi Gintarui Pociūnui? Kodėl tu iš viso apie jį kalbi? Problema yra melas, problema yra žmogaus nekompetencija, problema yra naudojamasis kitų žmonių pasitikėjimu ir visą tai aš jums parodysiu. Dar daugiau, manęs šiame epizode bus gana nedaug, nes visą tai jums parodys pats Gintaras Pociūnas. Ir tiesiog žmogui iš išorės atrodė, kad visa rinka pripildyta nekompetitingų, tik tokia šokančių finansų konsultantų. 5 minutes later. Gražiai atrodo? Labai. Šitas video nebus labai linksmas, nes aš sąmoningai norėjau rimtai pasikalbėti apie temą, kuri yra tikrai svarbi. Aš nenorėjau nueiti tuo keliu, kokiu nuėjo Žilvinas Butkevičius, kai tiesiog padarė memą, video memą, kažkaip iškarpė mano nuotraukas, žodžiu, niekas to nesuprato. Šiuo atveju aš manau, kad tema yra labai svarbi ir Gintaras Pociūnas yra ypatingas tuo, kad jisai neblogai kalba. Tie žmonės, kurie nesupranta, apie ką jisai kalba, o dar blogiau, tie žmonės, kurie nežino, ką jisai kalba už uždarų durų, gali pagalvoti, kad tai yra tikrai protingas žmogus, kuris beje pats daug kalba apie skemus, kuris taip pat kalba apie tai, kad reikia būti protingiams investuojant savo pinigus. Na ir tai yra žmogus, kuris linki savo auditorijai ir jums visiems kuo geriausių dalykų. Tai už tai aš labai noriu tiesiog ramiai atsisėsti, argumentais parodyti, kaip yra iš tiesų, ir būtų labai smagu, jeigu tas pats Gintaras Pociūnas, kuris iš tikrųjų labai stengiasi su manimi kariauti, susisiekė su ne vienu žmogumi, bandydamas sulaukti pagalbos, kaipgi sukurti video apie mane, bet pamatęs, kad nelabai kas išeina, staiga nusprendė atsitraukti. Tai aš labai prašau ir kviečiu jį tiesiog paimkite šį mano video, išsikarpykite, atsakykite man, jokių problemų. Atsakykite į klausimus, kurie mano akimis yra absoliučiai esminiai. Esminiai ne tik jums, bet pirmiausia tiem žmonėm, kurie jum patiki savo pinigus. Aš neprieštarauju. Na, o jeigu jūs tiesiog blokuosite šitą video, aš manau, kad tai tiesiog parodys, kad jūs jokių argumentų neturite. O dabar apie viską iš eilės. Savo finansinę kelionę pradėjau dar 2014 metais, po to, kai buvau skaudžiai apgautas draugo ir praradau nemažą kiekį pinigų. Iš esmės gyvenau paprastą, labai kažkuo neįsiskirinti gyvenimą, iki kol 2013 metais atsitiko įvykis sukrėtęs mano gyvenimą. Kol galiausiai supratau, kad jis tiesiog skemino žmonės, ane? Draugas. Jo. Mane gan lengvai apgavo mano pažįstamas žmogus, kuris man pasiūlė investuoti į automobilių verslą.
Na ir jeigu jūs netyčia dar nesupratote, tai milijonierius Gintaras Pociūnas, kadaise tapo didžiulės aferos auka, negalėjo nusipirkti net troleibuso bileto. Na ir šalia jūs čia matote Ferrari automobilį, kaip jisai palmių atokaitoje hamakė savo gulį, laikrodis ant rankos gražus, brangus, na ir besišypsantis milijonierius. Apie tai galima paskaityti didžiausiose portaluose pranešimuose spaudai. Gerai, puiku, supratau. Kodėl šita apgavystės istorija yra kartojama visur? Aš nekalbu apie tik tai Gintaro Pociūno kanalą, kur jinai daug kartų yra pakartota, bet netgi, kai jisai daro pranešimus, pavyzdžiui, Delfi verslo konferencijoje, jis sugeba šitą istoriją įterpti. Todėl, kad... Istorijos parduoda, visą laiką žinokit. Būtent Gintaras Pociūnas pardavinėja savo istoriją. Tai yra, aš buvau minus 30 tūkstančių skolose, dabar aš milijonierius. Jūs galite lygiai taip pat pakartoti mano kelią. Šita istorija puikiausiai veikia. Jinai tapo viena pagrindinių MCapital istorijų, kalbant apie pavyzdžius, ko galima pasiekti. Ir galit nebijoti pavyzdžių, galit pasakyti. Mūsų įmonės vadovas, akcininkas Gintaras padarė tą per 8 metus. Prie visų šitų dalykų mes netrukus sugrįšime. Aš nenoriu pats apie tai kalbėti, aš leisiu apie tai kalbėti Gintarui. Bet jūs užfiksuokite. Jisai sako būsimiem pardavėjam, kuriuos jis kažkodėl vadina konsultantais ir jie pristatomi visuomeniai kaip konsultantai. Naudokite mano pavyzdį, kaip investuojant, pabrėžiu investuojant, galima nuo minus 30 tūkstančių tapti milijonieriumi per 8 metus. Pasižiūrėsime, ar Pociūnas investuodamas tapo milijonieriumi, jeigu jis tuo milijonieriumi iš viso tapo. Na, bet dabar keliaukime toliau. Vėlgi, Pociūnas daug kartų pasakojo savo istoriją, kaip 2004 metais, būdamas gilioj duobėj ir depresijoj, iš draugo sulaukė kvietimą ateiti į vieną iš MCapital seminarų. Na, jisai ten pavėluoja, bet jam labai patinka, jisai užsikabina ir galvoja, okei, aš matau, kad čia galima uždirbti pinigų, aš turiu šansą išlysti iš duobės, grąžinti skolas, na ir galbūt užsidirbti papildomai. Ir čia iš tikrųjų man teko kalbėti su ne vienu žmogumi, tai ką jisai pasakoja yra visiška tiesa. Niekas iš pradžių labai jau taip rimtai į Pociūną nežiūri, tai yra vienas iš atėjusių naujų žmonių, iš esmės žmogus iš gatvės, neturintis tokios patirties kaip finansinis konsultantas, arba ten kažkokiais labai rimtais pardavimais neužsiemantis, jis pats pasakojo, kad ten tvarkė kompiuterius, dirbo iš esmės bendrovėje, kuri užsiemo kompiuteriais, jisai neturėjo savo verslo, jisai kaip savo verslo patirtį, pavyzdžiui, sakė, kad žaidydavo online žaidimus, kur sugebėdavo nusipirkti arba parduoti kažkokius skaitmeninius dalykus. Bet šiuo atveju tai yra jaunas žmogus, viskas suprantama. Kuo ypatingas Gintaro Pociūno atėjimas į MCapital? Tuo metu bendrovė jau veikia 5 metus. Jisai ateina į jau veikiantį verslą. Jisai šito verslo nekuria, bet jisai šitą verslą labai stipriai pakeičia. Kiek vėlgi man teko kalbėtis su žmonėmis, jie pasakoja, kad Gintaras Pociūnas ateina su ypatingai agresyviais pardavimais. Tai yra, jisai savo pavyzdžių parodo, kad galima parduoti labai daug, galima labai didelį turėti taip vadinamą konversijos procentą. Tai yra žmonės, kurie ateina su tavim kalbėtis, galų gale nusiperka tavo siūlomą paslaugą arba produktą pakankamai dažnai. Kitaip tariant, tu įsikabini ir nepaleidi tol, kol neįvyksta pardavimas. Ir daug kas pasakys, kad tai yra labai gerai, tai yra puikus įgūdis, visi turi išmokti pardavinėti, bet yra vienas bet. Tai yra finansinės paslaugos. Štai apie ką mes kalbame. Žmonės pasiema įsipareigojimus labai ilgam laikui ir jeigu tu tuos sprendimus padarai spontaniškai, jeigu tuos sprendimus padarai neapgalvotai, jeigu tu esi spaudžiamas šituos sprendimus padaryti, o jūs pamatysite vėlgi visai netrukus, kaip visa tai vyksta, tu gali įlysti į labai labai rimtas problemas, pats to nesuprasdamas. Na, bet kadangi Gintaro Pociūno rezultatai yra puikus, kažkuriuo metu jisai pradeda kalbėti apie tai, kad arba jisai paliks įmonę, kaip jisai sako, aš sukursiu savo įmonę ir konkuruosiu su MCapital, arba leiskite man būti ne šiaip pardavėju, ne šiaip konsultantu, ne šiaip šito tinklinio marketingo piramidės apačioje būti, bet leiskite man būti vienu iš savininkų šitos tinklinio marketingo piramidės. Viena iš vietų, kur aš nemažai uždirbau pinigų, tai buvo verslas. Tai aš 2018 metais įsipirkau to verslo dalį, nuo kurioje aš pradėjau karjerą. MCapital? Jo. Ir nusipirkau dalį akcijų. Čia Gintaras Pociūnas kalba Alex Show podcast'e. Tuo metu jis dar buvo MCapital akcininkas, šiuo metu jis jau nebėra MCapital akcininkas, beje, aš jums apie tai pranešiau pirmas, bendrovė dar tuo metu oficialiai tos informacijos nebuvo niekur išplatinusi, bet dabar šiek tiek sustokime, nes kodėl jis nebėra MCapital akcininkas pasikalbėsime epizodo pabaigoje, o dabar supraskime, tai yra Gintaras Pociūnas su savo pardavimo agresyvių filosofija, su savo rezultatais ateina ir tampa MCapital
verslo plėtros vadovas. Iš esmės, jam yra sakoma, žiūrėk, tu gerai varai, dabar padaryk, kad mes visi varytume taip gerai. Ir jisai iš esmės tai padaro. Rezultatai, M-Capital finansiniai rezultatai labai stipriai gerėja. Bet kokia kaina? Aktyviai aš asmeniškai nebekonsultuoju arba konsultuoju labai retai, bet aš turiu nemažą komandą, tai beveik 300 žmonių komandą, kuri konsultuoja. Ir... M-Capital? Jo. Nu taip, mačiau ten daug žmonių. Ir Svan irgi ten yra. Jo. Ir? Ir šiai dienai mano tikslas iš principo yra edukuoti žmonės, tai yra kurti turinį, ane? Ir kontaktui, kurie nori konsultuoti, žmonės, kurie nori konsultuotis, mokyti savo komandą, kaip tinkamai tą daryti ir profesionaliai tą daryti, ir padėti savo komandai turėti rezultatus. Tai iš principo pagrindinis mano darbas yra edukacija ir komandos, nežinau, darbuotojų, kolektyvo, kolegų, partnerių plėtra. Parduodant finansinės paslaugas yra keliami ypatingi reikalavimai. Dažniausiai yra reikalavimai kvalifikacijai, turi išlaikyti tam tikrus egzaminus, valstybė prižiūri šitą veiklą, nes puikiai supranta, kokios gali būti pasekmės. Tai pradėkime nuo to, ko Gintaras Pociūnas moko M-Capital konsultantus. Pabrėžiu, konsultantus. Iš esmės tai yra žmonės, kurie klientams turėtų parinkti pačius geriausius, būtent klientam, sprendimus. Ir aš pradėsiu nuo šiek tiek toliau. Aš pradėsiu ne nuo uždarų grupių, kur vyksta uždaros diskusijos, bet kadangi jos liečia kiekvieną iš mūsų, nes mes kiekvienas galime susidurti su šitais kabutėse konsultantais, apie tai mes tikrai kalbėti turime teisę. Bet aš pradėsiu nuo visiškai viešų video, ką pats Gintaras Pociūnas vadina skameriais. Visose skemuose viskas skamba labai gerai, bet neskamba iki tol, pakol kažkas nėra gerai, nes skemeriai, apgavikai, sukčiai moka labai gražiai paliesti tas vietas, kurias reikia paliesti, ir dažniausiai tu net nesuodi, atrodo, kad nu jo, viskas logiška. Taigi, pasak Gintaro Pociūno, skamas tai yra, kai tu palieti aukų jautriausias vietas, na, viskas iš pradžių lyg ir atrodo logiška, kai pradedi aiškintis, supranti, kad viskas toli gražu nėra logiška. Tai pasižiūrėkime štai, kad ir šį Gintaro Pociūno pranešimą Delfi portale. Tai yra ne jo kanalas, tai yra ne M-Capital, o tai yra Gintaras Pociūnas, kuris didelį auditoriją žmonių aiškina, kaip tvarkyti finansus. Sunku rasti patikimą informaciją, ne kiekvienas gali sumokėti už investicijų maklerio, investicijų konsultanto konsultaciją. Pavyzdžiui, mano konsultacija kainuoja 300 eurų ir tikrai ne kiekvienas žmogus gali skirti tiek pinigų konsultacijai, ir turbūt ne kiekvienas žmogus turės kapitalą, kurį vertėtų po mano konsultacijos investuoti, ir tokiu atveju tai yra irgi per brangu. 300 eurų už konsultaciją. Nu, brangoka. Tai ką daryt? Kai aš buvau studentas, man pakakdavo įsivirti ar pasikepti bulvių, nusipirkti kilogramą vištienos ir ryžių, ar ten bomšpakį, ar vyną pirkdavau ne už 10 eurų ar 15 eurų, pirkdavau ženkliai pigesnį. Tokiu atveju, kai mano pajamos padidėjo, aš uždirbau atitinkamai daugiau pinigų, aš pradėjau žiūrėti visai kitas lentynas, nei žiūrėdavau prieš tai. Automobilio man nepakanka, kuris vertas 1000 eurų. Aš jau pasiimu leasinginį BMW ar Audi ir moku leasingui, kur automobilis kainuoja 10-15 tūkstančių. Valgyti jau nenoriu bomšpakio, jau noriu kažkokios kokybiškesnio maisto. Atostogų galbūt nenoriu, vieną kartą atostogauti Egiptą ar Turkiją, noriu galbūt įskristi kažkur toliau į kažkokią egzotinę šalį. Ir mūsų poreikiai nuolatos auga ir didėja, ir dažniausiai žmonėms atrodo, kad tokiu atveju kažką valstybė čia daro, kažkaip viską brangina, kažkaip čia viskas blogai, bet iš tiesų viskas brangsta mūsų galvose. Ir šitoj vietoj, pakol mes nesustvarkysim su savo poreikiais, visą laiką galvosim, kad pinigų neturim investavimui, nors iš principo kiekvienas iš mūsų pinigų investavimui tikrai turim. Aš pabrėžiu, tai yra konsultantas, finansų konsultantas, kurio konsultacija kainuoja 300 eurų. Jūs dabar tai girdite už dyką. Delfi dėka, kuris įrašė štai šitą pokalbį, kiekvienas gali eiti pasižiūrėti. Ir štai ką sako toks brangiai apmokamas konsultantas. Pirmas dalykas, jisai sako, kad kainos auga tik mūsų galvose. Tiesa, mes galime pasižiūrėti, kaip atrodo infliacija. Šių metų, praėjusių metų, mes galime apskritai atsiversti žodyną ir pasižiūrėti, kas yra infliacija. Ir mes labai greitai suprastime, kad kainos auga ne mūsų galvose, jos auga nuolatos. Man dabar kalbant, kainos toliau auga. Jeigu infliacija mažės, jos augs lėčiau. Na, o jos mažėt galėtų pradėti, jeigu prasidėtų defliacija. Tai šiuo atveju konsultantas sako, baikit, jum tik taip atrodo.
viskas jūsų galvose. Antras dalykas, štai kalbant apie žmonės, kurie neturi pinigų investuoti arba susimokėti 300 eurų už konsultaciją. Pasak Gintaro Pociūno, visa tai yra dėl to, kad jūs tiesiog pakėlėte savo gyvenimo standartą. Kas iš esmės yra tiesa, žmonės uždirbdami daugiau, dažniausiai daugiau ir išleidžia. Bet kur kas dažniau, didesnės išlaidos yra susijusios ne su tuo, kad tu pirki brangesnį maistą, arba pirki brangesnės keliones, arba važinėja geresniais automobiliais. Įprastas žmogaus gyvenimas yra toks, kad kol tu esi studentas, tu iš esmės esi išlaikomas savo tėvų labai dažnai, arba tu turi kažkokį darbą, dažniausiai pusę etato, kai po paskaitų, kai tu turi laisvo laiko, na ir tu galbūt gauni stipendiją, galbūt gauni kažkokį nedidelį darbo užmokestį, gyveni pas tėvus arba gyveni bendrabutyje, kur tikrai kainuoja nedaug tas pragyvenimas ir iš tiesų tu vertiesi su labai nedaug pinigų, nes tavo įsipareigojimai yra labai maži. Kur prasideda tavo išlaidos? Na, pirmiausia, kažkada tu pabaigsi studijas ir bus klausimas, ar tau grįžti pas tėvus į namus, kurie galbūt gyvena netgi netame mieste, kur tu studijuoji, ar tau reikia ieškotis būsto. Tada kils klausimas, jeigu tu nuomoji, tau reikės gauti pinigų nuomai, o nuoma bus žymiai brangesnė negu bendrabučio, kas mėnesį mokamas už bendrabutį įnašas. Toliau mes pradėsime kalbėti apie tai, kad galbūt atsiras poreikis savo būstą pirkti, tada tau reikia sutaupyti įnašui, tau reikia pasimti paskolą, tau reikia turėti darbą. Toliau mes kalbėsime, kad žmonės, kurie baigia studijas, dažniausiai tai būna 20 kelių metų žmonės, jie aišku tokio amžiaus žmonės pradeda galvoti apie šeimą. Galbūt atsiras vaikų, tiem vaikam taip pat reikės erdvės gyventi, mažo to jums reikės tuos vaikus maitinti, rengti, vesti mokyklą ir taip toliau. Taigi, tad joks atlyginimas nepadidins jūsų perkamosios galios 3 kartus, tai yra labai svarbus dalykas. Pala, aš gal kažko nesupratau, galima pakartot? Tad joks atlyginimas nepadidins jūsų perkamosios galios 3 kartus, tai yra labai svarbus dalykas. Kalba finansų ekspertas, kurio konsultacijos kainuoja 300 eurų ir kuris moko kitus, kaip reikėtų investuoti. Jeigu mano atlyginimas šiuo metu yra 1000 eurų, tai 3000 atlyginimas mano perkamąją galią padidins 3 kartus. Jeigu mano atlyginimas yra 3000 eurų, tai 9000 eurų mano atlyginimas padidins mano perkamąją galią 3 kartus. Kaip gali joks atlyginimas mano perkamosios galios nepadidinti 3 kartus, aš neįsivaizduoju. Pagalvokit apie milijonierius ar milijardierius, arba kad ir žmonės, kurie turi 200 000 eurų investicijose, tikėtina, kad jie ne tik dirbo ir uždirbo pinigus, ne tik tos pinigus išleido, tapo turtingi investuodami, nes darbo aš negaliu padidinti savo pinigų 3-5 kartus, tai yra labai sudėtinga. Investicijose aš galiu padaryti taip, kad mano pinigai užaugtų 3-5 kartais ir 10 kartų ir daugiau. Taigi labai labai svarbi mintis. Investicijų ir finansų ekspertas tęsia savo pasirodymą ir jisai sako, žiūrėkite, jūsų santaupų, jūsų turto 3-5 kartus iš atlyginimo nepadidinsi. Tai kiekvienas prisiminkite savo gyvenimą, jūs kiekvienas savo turtą greičiausiai net ne 3 ar 5, o 10 kartų padidinot. Įdomu. Nu gerai, važiuojam toliau. Prezentacija 20 minučių. Vėlgi, ar dažnai jūs matote Pociūną Delfi eterį? Aišku, kad ne, galite pasieškoti. Toks šansas, tokia auditorija žmogui. Tikrai turėjo pasiruošti. Jau net ne 300 konsultacija, čia turėjo būti kokių 3000 mažiausiai. Tiek vargo žmogus įdėjo. Ką jisai dar sako? Jeigu aš paimsiu Apple akcijas, kainavo 2019 metais 65 dolerius ir 2021 metais lapkričio mėnesį 153 dolerius. Ir aš turiu pasirinkimą, aš galiu pirkti naują telefoną, iPhone'ą, tarkim 12 ar 13, arba 2019 metais tikėtina galėjau 11 iPhone'ą pirkti, kuris kainavo apie 1300 eurų, arba galėjau nusipirkti iPhone'ą SE, kuris kainuoja apie 500 eurų. Tokiu atveju man susitaupo apie 700 eurų, aš vis tiek turiu tą patį telefoną, kuris atlieka tą pačią funkciją, galiu paskambinti ir galiu parašyti, lysti į socialinius tinklus ar padaryti nuotrauką kažkokią. Tik tai man yra likęs sutaupyti 700 eurų. Ir ką tai reiškia, kad jeigu aš tuos 700 eurų likusius būčiau 2019 metais investavęs į Apple akcijas, tokiu atveju 21 metų lapkritį mano pinigai 700 eurų būtų užkilę iki maždaug 1640 eurų. Ką tai reiškia, kad aš turėjau telefoną ir sutaupydamas pinigus aš investavau ir mano pinigai užaugo, aš galiu išsiimti dalį pinigų iš savo investicijų, nusipirkti naują telefoną ir man telefonas naujas jau išeina nemokamai. Telefonas nemokamai.
Nerealiai, žiūrėkit, atsipirko iš karto visos investicijos. Tiesiog reikia paklausyti Gintaro Pociūno. Čia tik tai viena problemėlė. Įsivaizduokite, kad dabar ne 2022, o 2000 metai. Dar nėra pasirodžiusių telefonų iPhone, jie pasirodys 2007, bet už tai yra telefonai Nokia. Na ir jūs galvojate, ar jį nusipirkti, ar tuos pinigus įdėti į Nokia akcijas. Galite pasižiūrėti, Nokios akcijos yra viršuje, jūs jas nusipirkote ir aš jūs sveikinu, taip kaip patarė Gintaras Pociūnas. Tai yra po 23 metų jūsų investicija nuvertėjo 14 kartų, nuo 58 dolerių iki 3,50 dolerių. Aišku, jūs sakysite, na kodėl čia į 2000 metus darytis? Pasidarykim į 22 metus. Įsivaizduokite, kad ne telefoną jūs nusprendėte pirkti, o pavyzdžiui, Volkswagen automobilį. Vietoje to, kad jį nusipirktumėte, jūs neperkate arba perkate pigesnį, o pinigus įdedate į Volkswagen akcijas. Štai tuo metu jos yra 37,5 doleriai, po metų ar po pusantrų jos 3 kartus atpigo. Puikia investicija. Visose skemose viskas skamba labai gerai, bet neskamba iki tol, pakol kažkas nėra gerai, nes skemeriai, apgavikai, sukčiai moka labai gražiai paliesti tas vietas, kurias reikia paliesti ir dažniausiai tu net nesuodi, atrodo, kad jo, viskas logiška. Joks finansų konsultantas niekada tokių blėnių nekalbės ir štai tokių pavyzdžių nepateikinės, nes tai yra visiškas absurdas. Ko reikia Gintarui Pociūnui, jam reikia pardavimų ir jisai puikiai supranta, kad pirmiausia jo nežiūrės rimti investuotojai, jo auditorija yra būtent žmonės, kurie iš tikrųjų nelabai supranta, apie ką jisai kalba ir štai šis pavyzdys su iPhone jam puikiai sueis, nes jie galvos, žiūrėk, jeigu aš būčiau pirkęs paprastesnį telefoną ir aš būčiau paklausęs šito vaikino, tai dabar aš turėčiau iPhone'ą naują visiškai uždyką ir dar mano pinigai toliau suktųsi ir toliau man generuotų investicinę gražą. Jie nesupranta, kad jie lygiai taip pat galėjo tuos pinigus prarasti. Dabar tikėtina, kad jūs galvosit, kad aš jums pardavinėsiu šitą seminarą, bet aš jums noriu tiesiog jį padovanoti, šitas seminaras yra mokamas, bet tai yra dovana man, dovana jums nuo manęs. Mano seminaras, jeigu jūs per 24 valandas užsiregistruosite, linkas yra pociūnas.lt/konferencija. Šitą seminaro įrašą jūs gausite nemokamai ir 24 valandas, jeigu per 24 valandas užsiregistruosite, seminaro įrašą gausite nemokamai ir jį galėsite pasižiūrėti per 7 dienas. Ir visi kiti, kurie užsiregistruos po to ir nespės, nenusivilkite, jūs gausite nemokamą konsultaciją su vienu iš mūsų profesionalių konsultantų, kuris pasigilins jūsų poreikius ir padės žengti pirmuosius žingsnius. Na štai, čia yra esminis dalykas, apie kurį aš daug kartų kalbėjau. Tie, kurie protingesni, jau atkrito, jie tikrai nesidomės tokiu pasiūlymu, bet tiem, kuriem atrodo, kad reikia pardavinėti savo iPhone'us ir investuoti į Apple akcijas skubiai, aišku, kad jie iš karto galvoja, wow, aš dabar greitai užsiregistravęs pagal nuorodą, gausiu, kaip sakoma, profesionalaus konsultanto konsultaciją. Aš jums tuoj parodysiu, kaip ruošiami šitie kabutėse profesionalūs konsultantai, kas tai yra. Aš jau daug kartų kalbėjau, ne vieną video padariau, kad pardavimai tai nėra konsultacijos, kad kai pardavėjas pardavinėja tai, kas jam naudingiausia, tai nereiškia, kad jisai konsultuoja ir geriausią variantą išrenka savo klientui. Aš kalbėjau apie tai, kad tai yra tiesiog netiška, nenoriu kartotis, mes pakalbėsime apie kitus dalykus. Bet dabar jūsų dėmesio nedidelis testas. Bus pakankamai ilga ištrauka, bet jūs galite pasižiūrėti, ar jūsų finansinės žinios yra didesnės už Gintaro Pociūno. Tai kiek skaičiau, kiek domėjausi, Fire atstovai teigia, kad pakankamai brangus mokesčiai investicinio gyvybės draudimo ir tai yra viena priežasčių, dėl ko finansų ekspertai, konsultantai aktyviai siūlo būtent šį produktą, nes na, iš tikrųjų tai galbūt geras atlygis jiems ir ne visada naudingas na, klientui. Mokesčiai tikrai yra didesni, jeigu lyginti turbūt investavimą per vertybinių popierių sąskaitų tos pačius biržoje prekiavimus fondus ETF-us, kur mokesčiai gali svyruoti nuo ten 0,1 iki 0,3 ar 0,5 turto valdymo, tai investuojant per investicinį gyvybės draudimą, dažno atveju mokesčiai bus nuo 0,3 iki 2%, bet reikėtų prisiminti ir tai, kad Lietuvoje yra atitinkamos mokestinės lengvatos bonusai, kurie padeda investicinę gražą atitinkamai pakelti. Ir tie produktai yra paprasti, kur aš galiu atsidėti norimą pinigų sumą ir pats neskirti laiko investavimui, domėjimusi, o tą laiką paskirti galbūt savo pinigų uždirbimui ar savo šeimai. Tai
Aš manau, kad tas produktas reikalingas kiekvieno žmogaus krepšelėje. Kalbant apie investicinį gyvybės draudimą ar trečią pakopą kaip pirmas žingsnis, o tada, kada žmogus uždirba daugiau ir gali skirti daugiau laiko domėjimusi investicijoms, tas produktų krepšelis turėtų plėstis. Apskritai manau, kad nėra vienos geriausios vietos investuoti pinigams, niekada nebuvo ir nebus, nes jeigu tokia būtų, turbūt visi tenais sudėtume pinigus. Todėl kiekvieno žmogaus situacija yra skirtinga ir reikėtų gilintis į žmogaus poreikius ir pagal jo poreikius parinkti, kas jam būtų geriausia. Kiek kartų Gintaras Pociūnas šitoje citatoje pats savo paprieštaravo, pats save paneigė ir pasakė absoliučias nesąmonės. Na, vėlgi, jeigu nesupratote, tai jums labai labai atsargiai reikia klausyti finansų konsultantų, bet aš noriu šitą citatą detaliai išanalizuoti ir tada mes keliausime jau prie konsultantų ruošimo. Tai kiek skaičiau, kiek domėjausi, Fire atstovai teigia, kad pakankamai brangus mokesčiai investicinio gyvybės draudimo ir tai yra viena priežasčių, dėl ko finansų ekspertai, konsultantai aktyviai siūlo būtent šį produktą, nes, na, iš tikrųjų, tai galbūt geras atlygis jiems ir ne visada naudingas, na, klientui. Labai geras klausimas, bet pradėkime nuo to, kas tas FIRE judėjimas. Tegul Gintaras Pociūnas pats tai paaiškina. Kaip konsultuoti jauną žmogų? Jeigu susitinkant su žmogum, kuris neturi vaikų, neturi būsto kreditų ir jam yra iki 25 metų, ne? Stengiatės kalbėti apie tokį FIRE judėjimą. FIRE judėjimas yra, laukit, kaip iš čia verčiasi. Financial independence, retire early. Jo, tai kad finansiškai nepriklausomas tampi anksti. Tai yra judėjimas, kada žmogus kaip įmanoma daugiau pinigų investuoja, ir kaip įmanoma labiau susimažina savo išlaidas ir ties 30-35 metais pasiekia finansinę laisvę pasyvias pajamas. Pociūnui atrodo, kad šitas judėjimas ir jo idėjos jam yra labai parankios. Taigi, kuo daugiau investuokite, surasite jauną žmogų, kuris nelabai supranta apie ką kalba, pasakykite apie FIRE judėjimą ir priverskite jį kuo daugiau investuoti. Dabar Delfi, štai šitos diskusijos vedėjas, užduoda puikų klausimą, kad kiek aš skaičiau, FIRE judėjimo dalyviai patys labai aiškiai sako, kad į tokius produktus kaip investicinis gyvybės draudimas investuoti neapsimoka, nes jie yra labai brangus ir jie naudingi yra pardavėjams, o ne žmonėms. Jūs visą tai girdėjote. Beje, Pociūnas, kur beeitų į bet kokią žiniasklaidą, jisai stengiasi išpešti naudos būtent tokiu būdu. Tai yra visaip kaip reklamuoti investicinį gyvybės draudimą, nes iš to jisai pats asmeniškai ir jo konsultantai kabutėse gauna pinigus. Man labai patiko, kai jisai nuėjo į Lietuvos radiją, jis ten buvo pakviestas kalbėti apie pensijų reformą, apie privatų pensijų kaupimą ir net ir ten jisai sugebėjo įkišti savo investicinį gyvybės draudimą. Ir ten taip pat laidos vedėja labai aiškiai jį pastatė vietą. Na tai, kai jūs dabar kalbate, tai bent jau mano žiniomis, tai nebent jūs čia kalbate apie gyvybės draudimą. Yra kaupiamieji garantuotų palūkanų investiciniai gyvybės draudimai arba trečios pakopos pensijų fondai, kurios valstybė remia mokesčių lengvatomis, leidžia susigražinti žmonėms dar 20% sumokėto GPM. Ir bet ne nuo visų pinigų. Ne, nuo 1500 eurų. Girdžiu, kaip iš baimės prakaituoju. Bet nepamirškime, kad gyvybės draudimas yra brangus malonumas, ta prasme, kad administravimo mokesčiai ir visi kiti mokesčiai palyginti su kitom investicijom arba pensijų fondais tai yra. Šakis! Žodžiu, visur tas pats. Tai, apie ką mes jau kalbėjom, jam yra sakoma, kad yra brangu, nes reikia labai daug sumokėti bendrovėms už administravimą, plus dar jos moka už aktyvų valdymą. Pociūnas sako, kad yra gyventojų pajamų mokesčio lengvatos, jam iš karto yra pasakoma, kad jos galioja tik tai tam tikrai ribotai sumai. Na ir pasižiūrėkime, ką šiuo atveju jis atsakinėja Delfi. Mokesčiai tikrai yra didesni, jeigu lyginti turbūt investavimą per vertybinių popierių sąskaitos pačius biržoje prekiavimus fondus ETF-us. Aš manau, kad tas produktas reikalingas kiekvieno žmogaus krepšelėje. Apskritai manau, kad nėra vienos geriausios vietos investuoti pinigams. Kiekvieno žmogaus situacija yra skirtinga ir reikėtų gilintis į žmogaus poreikius ir pagal jo poreikius parinkti, kas jam būtų geriausia. Atsakinėdamas į tą patį klausimą, tu pripažįsti, nes neturi kur dingti, kad investicinis gyvybės draudimas yra kartais brangesnis už alternatyvas, tada tu darai išvadą, kad jisai turi būti kiekvieno investuojančio krepšelėje, tu tai pasakai, iškart po to tu sakai, kad nėra vienos investicijos, kuri tiktų visiems, ir pabaigi, kad į kiekvieno kliento poreikius turi būti atsižvelgiama individualiai. Tai yra vienas kitam prieštaraujantis dalykai. Pasimečiau kažkaip.
jūs niekada negautumėte tokių prieštaringų atsakymų, jeigu eitumėte pas tikrą finansų konsultantą, todėl kad jisai įsigilintų jūsų poreikius ir pasakytų, kokios realiai rinkoje yra galimybės, kas jums iš tikrųjų tinka. Jisai uždirbtų iš pinigų, kuriuos jūs jam sumokėjote už konsultaciją. Bet kai jūs einate pas konsultantų apsimetatį pardavėją, kuris pardavinėja konkrečių įmonių konkrečius produktus, bet jums to nepasako, tai nuo jūsų yra nuslepiama. Jums sakoma, aš išrinkau jums geriausią produktą. Tada jisai iš tikrųjų turi kalbėti absoliučias nesąmonės, na ir jo logika yra tokia. Jeigu žmogus tai supras, bet kuriuo atveju aš jam nieko nebūčiau pardavęs. Mane domina tie žmonės, kurie nesupras, kuriem viskas atrodo labai gerai ir dabar jūs įsitaisykite patogiau, nes mano rankose yra mokymai M-Capital konsultantam, taip vadinamam, kuriuos ir veda Gintaras Pociūnas. Iš esmės jis yra laisvas kalbėti, ką nori, na ir jūs pasižiūrėkite, kaip žmogus, kuris save pristato kaip finansų ekspertą, kuriam labai rūpi jūsų finansinė gerovė ir dar maža to jis ima didelius pinigus už konsultacijas, kaip jisai moko konsultantus, o iš tikrųjų pardavėjus, kokie pigus tai yra triukai, kokios pigios tai yra manipuliacijos, žodžiu, apie viską iš eilės. Jeigu visą tai padarysit, iškomunikuosit visą šitą istoriją, pardavimas jau jūsų rankos. Tu turėsit apie 95% pardavimo, nu 90% pardavimo konversiją. Kokie dar pardavimai? Jūsgi esate konsultantai, ne pardavėjai. Na, bet gerai. Kaip jums atrodo, ką reikia daryti, kad susitikę su klientais 90-95% susitikimų jūs visą tai pabaigtumėte pardavimu? Ir dabar žiūrėkit, esminė vieta, ką jūs turi daryti. Žmonės prisimena istorijas. Aš kažkodėl galvojau, kad kai tu pardavinėjai finansinį produktą, o ypač kai tu konsultuoji, tai žmonės labiausiai prisimena faktus, skaičius, sąžiningą bendravimą, bet be jokios abejonės. Pardavimų guru sako, kad žmonės labiausiai prisimena istorijas. Ir kiekvienam pardavimui, kiekvienam finansiniam produktui, jis sugalvoja po istoriją. Ir tos istorijos mano akimis yra labai keistas. Pavyzdžiui, kaip jisai pardavinėja draudimus. Pakalbėkime apie tai. Kaip elgiasi parašiutininkas? Parašiutininkas nėra durnas žmogus. Jisai pasiskaičiuoja riziką. Ne? Ir yra ekstrymų parašiutininkų. Ne? Ekstrymo parašiutininkai mėgsta ekstrymą, jie šoka iš žemai, ten greitai sugeba įsiskleisti parašiutą ir taip toliau. Bet parašiutininkas nėra kvailas. Ne? Jis žino, kad kartais pirmas parašiutas neįsiskleidžia. Ką žmonės man dažnai sako, ai su mano gyvenimu, man tai viskas bus gerai. Įsivaizduokit parašiutininką, kuris sako, ai, mano pirmas parašiutas vis laikys įskleis. Jeigu gyvenime viskas būtų gerai, fucking ligoninės nebūtų pilnos ir kapinės nebūtų pilnos. Deja, fucking gyvenimas atsitinka. Apie ligoninės irgi daug kalbama. Aš kartais klausiu žmogaus, ar esi kad nors gyvenime sirgęs? Sako, durnas tu, tai iškai esu. Sakau, prisimink akimirką, kai žiauriai sirgai. Aš kai žiauriai sergu, kad ir paskutinį kartą, kai sirgau COVID-u, 11 dienų su 39 laipsniais temperatūrą pragulėjau, aš būčiau atidavęs visus savo pinigus, kad tik būčiau sveikas. Ir dažnai žmonės tą pamiršta, ligos patale vėl prisimena. Oi, kaip čia, žinai, kaip čia būtų gerai, sveikas, viską atiduočiau, kad tik būčiau sveikas. Čia yra svarbi vieta. Šiaip aš šitos ištraukos nedėčiau, bet vėlgi, Gintaras Pociūnas pats dalinasi informaciją apie tai, kaip jisai 11 dienų sirgo COVID-u. Tai nėra labai svarbi informacija, daug kas yra persirgę COVID-u, tai nėra kažkokia, čia tas pats, kas pasakyti, jog sirgau gripu, ar ne? Bet man kodėl svarbu šitą informaciją jums parodyti? Vėlgi, šitie video keliauja po internetą, aš aišku gavau juos iš savo šaltinio, šitie video nėra kažkokie uždari, niekam neprieinami, tai yra žmonės, kurie ateina į M-Capital seminarus arba ten bando prisijungti prie M-Capital komandos, gauna šitos video. Taigi, kodėl man buvo svarbi šita citata? Todėl, kad jūs puikiai suprantate, kaip stipriai yra manipuliuojama žmonių baimėmis. Gintaras Pociūnas sako keletą dalykų, kurie man galvoje netelpa. Pirmiausia, jisai sako, priminkite žmonėm, kai jie labiausiai sirgo, kai jie jautėsi beviltiškai, kiek jie tada būtų sumokėję, kad jie nesirgtų. Joks gyvybės draudimas jūsų nepadarys sveiku. Joks gyvybės draudimas neišgelbės jūsų gyvybės, jeigu jums neišsiskleis parašiutas. Tai yra finansinių rizikų valdymo priemonė, apie tai aš daug kartų esu kalbėjęs. Nieko daugiau.
Pociūnas sako, aš pats irgi COVID ir būčiau atidavęs visus savo pinigus, kad pasveikščiau. Pirmiausia, 11 dienų lyga ir jeigu tu esi pasiruošęs visus savo pinigus atiduoti, kad pasveiktum, matyt su tavo finansų suvokimu, iš tikrųjų ir rizikų suvokimu kažkas yra ne taip. Na, o dar juokingiau, kad tai yra paprasčiausias melas. Štai aš susiradau kompensa draudimą, kuris yra siūlomas koronaviruso atveju. Ypatingas pasiūlymas, aš nežinau, ar jis dabar galioja, galbūt tai senas pasiūlymas, bet jūs matote, trys variantai, trys skirtingos įmokos, minimali įmoka 45 eurai turi būti padaryta, na ir jūs galite apsidrausti 500, 1000 ar 1500 eurų sumą, būtent kalbant apie koronavirusą. Tačiau čia yra labai aiškiai parašyta, cituoju, susirgymo atveju pateikus diagnozės ir hospitalizacijos faktą patvirtančius dokumentus, išmokama draudimo dokumente nurodytos draudimo sumos dydžio išmoka. Įsiklausykite, hospitalizacijos. Kitaip tariant, kai Gintaras Pociūnas pasakoja, kad žiūrėkite, ten 11 dienų praleidai lovoje, jeigu tu nesi ligoninėje, tu negausi nei vieno cento, nesvarbu, kiek ten tau ta temperatūra užkilo ir ar tu galėjai dirbti tuo metu ar negalėjai dirbti. Žmonės to nesupranta ir dar kartą spaudžiama per emocijas, gąsdinama, žiūrėkite, jūs mirsite, jūs susirgsite, dėl to jūs turite rizikas valdyti, visiškai nepaaiškinant, kad gyvybės draudimas, sveikatos draudimas nėra susijęs su kaip išvengti ligos arba kaip nenumirti. Tai yra dar kartą tiesiog finansinė rizika ir aš pabrėžiu, Gintaras Pociūnas yra viešas asmuo, kuris siūlo savo konsultacijas, pardavinėja savo paslaugas, ypač jautrioje srityje, tai yra būtent finansų konsultavimas. Tai šiuo atveju aš būtent tuo ir remiuosi pateikdamas šitą pavyzdį, nes mano akimis tai yra būtent visuomenės interesas. Dar daugiau, paklausykite, ką jis toliau šneka apie sveikatos ir gyvybės draudimą. Tai reikia kartais tiesiog žmonėms priminti tuos jausmus, kad mums, jeigu mes esam gyvi sveiki, mes užkariausim pasaulį. Bet jeigu mes nesam gyvi ir sveiki ir su mūsų sveikata yra kažkas gerai, mums reikia kaip įmanoma greičiau ir efektyviau atstatyti savo sveikatą. Kad aš greičiau ir efektyviau atstatyčiau savo sveikatą ir vėl grįžčiau į darbo rinką, man fucking reikia pinigų, nes dabartinės technologijos yra tokios, kad aš praktiškai bet kokį organą savo organizme galiu pasikeisti, jeigu turiu fucking pinigų. Labai įdomias mintis. Aš pats senai bendradarbiauju su Lietuvos transplantologijos biuru, turiu donoro kortelę ir visai neseniai gavau apdovanojimą. Feisbuke dalinausi. Aš galvoju, jeigu specialistai žiūri štai į tokius pamąstymus, kad jeigu tu turi pinigų, tai pasikeisi bet kokį organą, ką jie galvoja, arba tie žmonės, kuriem buvo transplantacijos atliktos. Aš net nenoriu to komentuoti. Jūs puikiai suprantate, kad čia nieko bendro su finansais tai apskritai neturi. Tai yra kažkokia šizofrenija, gaidinant žmonės, bauginant žmonės ir bandant juos priversti padaryti spontaniškus sprendimus. Kaip konsultuoti žmogų, kuris turi vaikų? Tai šitoje vietoje akcentas jūsų turėtų būti nedaryti, nesušerti žmogų viso meniu. Pastebėjau, kad dažnai konsultantai per pirmąją konsultaciją nori ir tą, ir tą, ir apie vaikus pakalbėti, ir apie suaugusiems viską sudėlioti. Jūsų konsultacija turėtų nesikeisti nuo to, ką aš jums pasakojau, ne? Tik tai turit įtraukti keltą klausimų, žinai. Ar kaip užauginti, žinai, ar reikės pinigų užaugusiam vaikui. Didelė klaida, kurią daro tėvai, ne, jie sako dažnai, ai, nu, pinigų ir dabar reikia. Ne? Nu, reikia į būrelius leisti ir taip toliau, ar čia visi kiti niuansai. Problema yra ta, kad kai vaikai užauga, jeigu jie nori tą hobį ar amatą, kurio mokėsi paauglystėje paversti karjerą, reikia dar didesnių pinigų. Ir jeigu tėvai nebūna tam pasiruošę, visas tas paauglystės, vaikystės mokymasis nueina šuniu nuo degos. Ir labai svarbu kalbėtis su tėvais, ne, apskritai apie patį saugumą ir jeigu sutinka tėvus, jūsų pagrindinis pardavimo procesas turi būti apie antrą parašiutą, apie vaismedžių sodo apsaugojimą. Ne? Aš galvoju, kad kai tu kalbi apie pardavimus šeimoms su vaikais, žodis sušerti labai tinka. Šiaip apie gyvulius dažniausiai kalbant, tokie žodžiai yra naudojami ir tai labai daug pasako. Pirmiausia, pasako apie realų tikrąjį požiūrį. Kitas dalykas, jūs matote, kad žodžiai konsultacijos ir pardavimai čia naudojami absoliučiai kaip sinonimai. Ir akcentas visą laiką turi būti, kaip pasirūpinti tėvais, pirmą padaryti pardavimus tėvams ir tada, kai padarot pardavimus tėvams, grįžti prie vaikų ir sakyti, iš valstybės gaunat po 70 eurų, reikia vaismedžių sodus auginti ir vaikams, ne, kad būtų pinigų, kai jie užaugs. Mokslams tęsti, būsto kreditui, automobiliui ar dar kažkiems dalykams.
Labai puikus finansiniai patarimai. Imkite vaikų 70 eurų vaiko pinigus per mėnesį ir juos investuokite, o po to jūs už tai galėsite mašiną jam nupirkti arba jūsų vaikai turės pradinį įnašą nekilnojamo turto paskolai. Klausimas, jeigu iš tikrųjų jūs patikėjote štai tokiais dalykais ir jūs dabar vaiko pinigus investuojate į štai investicinį gyvybės draudimą, kitaip tariant, jeigu jums sušėrė viską labai sėkmingai, kaip jūs dabar jaučiatės, matydami, kokios yra tikrosios priežastys ir ką jūs galvojate? Ar jūs iš tikrųjų manote, kad automobilis jūsų pilnamečiam vaikui, kai jam sueis 18 metų, yra svarbiau negu jo ugdymas, negu jo būreliai, negu kultūra, laisvalaikis, kelionės, knygos ir taip toliau dabar? Ir apskritai, kokia yra vaiko pinigų paskirtis? Ar jūs tikrai manote, kad valstybė tuos vaiko pinigus vaikams skiria tam, kad vėliau būtų galima jie mašinas nupirkti, kai jau nebebus vaikai? Aš net nežinau, ką čia komentuoti. Tiesiog tai yra kliedesys. Ir istorija, kurią aš labai dažnai naudoju kalbantys su tėvais, ne, ypač tokie, kurie būna labiau pohuistai, kad ai, čia viskas bus gerai, ne, tai aš su tėvais kalbuosi labai paprastai. Sakau, mėly mano tėveliai, įsivaizduokit, kad jūs esat pilotai. Ne, jūs kartu, vyras, žmona, pilotuojat lėktuvą. Ne, jūsų vaikas arba vaikai yra keleiviai. Ne, jeigu keleiviai kažkas atsitiko, ką daro lėktuvo pilotai? Vienas pilotuoja, ieško artimiausio taško, kur galėtų nusileisti ir nutupdyti lėktuvą. Ne? Kitas pilotas eina žiūrėti, kas dedasi orlaivyje, ne? Padeda tam vaikui, ne? Tam keleiviui. Ne? Ir galiausiai lėktuvą nutupdo, nes yra du pilotai, vienas kitam padeda ir išgelbsti keleivius. Ne? Padeda savo vaikams. Ne? Jeigu kažkuriam iš pilotų kažkas atsitinka, skrendant lėktuvui ore, ne? Kaip tada su lėktuvo nutupdymu? Keleiviai panikuoja, vaikai panikuoja, ane? Pilotas tik tai vienas, ane? Jam reikia ir keleivius prižiūrėti, ir lėktuvą tupdyti, ir dar žiūrėti, kur čia nutupdyti jį ir kaip nutupdyti. Ane? Ir su lėktuvo nutupdymu klausimas, kaip bus. Ane? Tai aš vis laiką sakau tėvams, jeigu jūs fucking būsit saugus, kaupsit pinigus ir investuosit ir turėsit draudimus, jūs vis laiką galėsit pasirūpinti ir savo vaikais. Dabar taip, jūs esat visi saugus su manim, visi saugiai keliausi, kol jūs esat šalia manęs, jūs esat visi saugus, kas kam neaišku. Mes galime trumpam grįžti į epizodo pradžią. Jūs prisiminate, aš kalbėjau, kad Gintaras Pociūnas labai efektyviai ir labai agresyviai pardavinėjo. Na ir jūs matote, kokia yra ta reali pardavimų strategija, kurią jis dabar ir dalinasi su M-Capital konsultantais. Kaip jums ta strategija? Kuo tu mažiau pinigų investuosi arba iš vis neinvestuosi, tokiu atveju tavo scenarius aiškus. Kol dirbi gerai, ne? Kol nedirbi, tavo gyvenimas baigtas. Čia jis apie pensiją ir jo kozeriai rankose, patikėkite, dar tikrai nesibaigė. Tai dėl to reikia duoti atitinkamas istorijas ir kartais, aš tiesiog būna dažnai sužiūrėjau tiesiog tokią kartą, sakau, man tai nereikia, kad tu turėtum draudimus. Man iš vis paiba, ar tu turi draudimus ar ne. Skaugi ne man, nu čia tavo gyvenimas, ne mano gyvenimas. Jūs suprantate, čia yra tokia atvirkštinė psichologija, man visiškai nesvarbu, ar tu turi tą investicinį gyvybės draudimą, čiagi tavo gyvenimas ne mano, tai apie ką mes kalbam, jeigu tau nesvarbu, kodėl tu gaišti mano ir savo laiką, aišku, kad tau svarbu, dėl to, kad tu gyveni iš pardavimų, dėl to, kad iš pardavimų tu gausi komisinius, tai yra tavo darbas ir tu tai pristatai kaip konsultacija, bet iš esmės tu nori trūks plyš tuos komisinius savo gauti. Na ir čia yra nueinama labai labai toli. Kai kuriais atvejais tiesiog atvirai pasakoma, kad žiūrėkite, mes apgaudinėjame savo klientus, na, bet jeigu jie to nori, kodėlgi ne. Aš pradžiau, kaip atrodo garantuotų palūkanų gyvybės draudimas, kad 0,5% garantuoja įmonė, o 2 nuo 2 iki 4, žodžiu, galima užsidirbti. Tam. Tai man klientas baisiausiai supyko, aš čia galiu nunešti į kredito uniją, kad yep. Ir į saulėgražą, o čia dabar va kompensa, čia dabar dar nori užsidirbti iš nieko. Nu, žodžiu, taip supyko, labai pasipiktino va šito pasiūlymo. Nu, aš ne tai, kas siūliau, tiesiog pasakiau, kad yra toksai variantas ir parodžiau. Nu, tai, žodžiu, baisiausiai pasipiktinimą sukėliau.
Normalu, tai jeigu, žinai, žmogus gaudosi investavime ir suvokia, kokia yra infliacija, tai faktas, kad jam tas produktas nebus patrauklus, žinai. Kitaip tariant, jūs pardavinėjate produktą, kuris nebus patrauklus tiem, kurie gaudosi finansuose ir suvokia, kas yra infliacija. O tie, kurie nesigaudo ir nesuvokia, tai aišku, tokį produktą gali ir mielai įsigyti. Ir jums visą tai atrodo labai normalu. Gerai. Kuo toliau, tuo šis pokalbis tampa įdomesnis, beje, patys konsultantai, kuriuos moko Gintaras Pociūnas, sako, palauk, tu vieną kartą sakai vienaip, kitą kartą sakai kitaip, jie patys pradeda gaudyti jo melus, bet dar įdomiau yra pasižiūrėti į vidinę virtuvę, ką iš tikrųjų kalba Gintaras Pociūnas, o paskui mes dar patikrinsim jo pateiktus skaičius. Kai žmogus jau turi polisą, tarkim, 10-15 metų kokioje vyvoje ar dar kažkur, ir tu, kaip tu pasakai tą momentą, kad vis dėl to tau reikia nutraukti? Ar tu nenutraukinėjai kitų polisų? Nutraukinėjai, 9% polisų nutraukti. Bet kaip tam gražiai į vatą įpakuoti, kad, žinai, pasitai čia šūdas vis dėl to ir pažiūrėk, yra geresnių dalykų. Tai tau nereikia gražiai, tau reikia pradėti skaičius. Ne? Tai tu sakai žmogui, va, dabar tu kaupėjai po 100 eurų 10 metų Avivoje, ne? Ir tu kaupsi skirtumas dar 10 metų, ne? Dar 10 metų kaupsi, ne? Tai tokio atveju tu sukauptum 31 tūkstantį Avivoje įnešęs 24 tūkstančius, ne? Dabar mes galim pasiimti tavo minusą iš esmės, ne? Pasiimti 12 štukų, ne, padaryti kompensui pradinę įmoką, padaryti kompensui 12 tūkstančių pradinę įmoką ir vietoj 31 tūkstančio tu turėsi 5 tūkstančius po 10 metų, 5-6. Ar nori turėti 20 štukų daugiau? O jeigu tas polisas yra susijęs su apsaugom ir sveikata, tada paliekite tiesiog apsaugos tame? Palieku tiesiog apsaugas, bet Avivos apsaugas man irgi. Avivo būtų paskutinė bendrovė. Jeigu turiu Avivos polisą, yra 100% pardavimas. Tai prasme, neįmanoma, kad žmogus pasiliktų tenais. Bet, ten yra... bet Gintarai, tavo pačio žodžiai buvo kažkada, kad Avivos apsaugos yra pačios geriausios Lietuvoje. Melagis! Sveikatų, vienintelį kainai turi, tai turi būk sveikas. O daugiau visa kita yra brangiau. Draudimai apskritai visų draudimo bendrovė yra labai panašus. Vienintelė, ką Viva turi, tai turi ten tokį būk sveikas, per ką bando priparinti klientus. Jo, jo, ir dažniausiai vis tiek ten nieko gero neišeina su išmokom. Tai priklauso, žiūrėkit, visą laiką žiūrėkit nuo žmogaus. Jeigu žmogus matot, kad jis yra toksai, kur nuvarys pas Avivos babytės ir jos visokiais melais atmušta žmogų, kad jisai nebekels jums ragelio, ne? Tai tada atsargiau reikia su tuo žmogum kalbėtis ir palikti Avivai draudimus ir padaryti kompensų investavimą. Ne? Bet dažno atveju aš tiesiog nutraukiu visą polisą ir darau iš naujo. Apie Avivos babytės kalba žmogus, kuris savo babytėm aiškina, kaip išgazdinti klientą ir jam parduoti produktą. Bendrai, jeigu taip vyksta finansinių paslaugų platinimas Lietuvoje, tai pirmiausia, Lietuvos bankas turi griebtis už galvos, antras dalykas, mes turime labai labai rimtą problemą, dėl to, kad tai yra ne dulkių siurbliai, kuriuos galėtum pardavinėti, žmogus vieną kartą suklydo, paskui galbūt nebesinaudos. Tai yra ilgalaikiai finansiniai įsipareigojimai, kurie gali, kaip ir sakiau, labai stipriai keisti žmonių gyvenimą. Ir į gerą, ir į blogą, ir jeigu tu tai pardavinėji, antras variantas, man atrodo, yra labiau tikėtinas. Bet aš sakiau, mes pakalbėsime apie skaičius, prieš tai dar viena video citata. Klausimas kilo apie tai, ką daryti, jeigu žmogus turi daug pinigų ir nori juos investuoti. Čia yra esminė vieta. Aš dažnai žmonėm rodau pavyzdžius, ką tik rodžiu. Sako, aš noriu pinigų greitai grąžos. Sakau, tai jokių problemų. Įmesk į kompensos fondą 100 štukų, ne? Na, čia. Įmesk į kompensos fondą 100 štukų pradinę įmoką, ar bet kokią didesnę, 100 štukų, po 10 metų tu turėsi 3 kartus daugiau, tu turėsi 300 štukų. Jau pirmais metais tu būsi apie 20 štukų uždirbęs. Pala, aš noriu dar kartą išgirsti, kiek aš uždirbsiu per pirmus metus investavęs 100 tūkstančių. Jau pirmais metais tu būsi apie 20 štukų uždirbęs. Bet juk tai yra totalus žmonių apgaudinėjimas.
Beje, tą sako pats Gintaras Pociūnas. O tuo metu nesupratau, kad čia yra, nu, jeigu viskas būtų legali, legalu, tai žmonės tiesiog skolintųsi pinigus vat, iš greitųjų kreditų ir investuotų, jeigu viskas būtų ok. Aš tikrai nebūčiau reikalingas, bet dažniausiai tokiose skemose žmonės yra priviliojami ir vat, tokie baziniai dalykai, bazinio žinios, kurios padėtų apsisaugoti, nu, tuo metu aš jų neturėjau. Tai kadangi mes dabar tokių bazinių žinių jau turime, galime pasižiūrėti. Mes esame tinklalapyje Bankai LT ir jūs matote, čia yra galimybė pildyti vartojimo paskolos paraišką. Vartojimo paskolos yra vienos brangiausių paskolų, na ir čia yra keturi bankai. Sebas trim metam paskolintų už beveik 11%, Šiaulių bankas už beveik 14%, Luminor už 14,5% ir Svedbankas už kiek daugiau negu 19%. Tai kaip sakė pats Pociūnas, jeigu tu turėtum 20% gražą, o 20 tūkstančių nuo 100 tūkstančių yra 20%, tai tu galėtum laisvai imti va, tokiam sebe vartojimo paskolą, viską dėti į fondą ir vargo nebematyti, tau tie pinigai tiesiog kauptusi. Akivaizdu, kad tokių gražų paprasčiausiai nėra. Tokiu atveju, jeigu tu štai tokį fondą patektum, jisai lenktų net Warreną Buffettą, aš jau nekalbu apie indeksus. Prieš jūs yra S&P 500, tai yra Standard & Poor's 500 indeksas, 500 didžiausių JAV įmonių. Jūs matote, kad per pastaruosius 3 metus vidutinė grąža yra kiek daugiau negu 9%. Bet dabar dėmesio, niekas negali garantuoti, tai tie žmonės, kurie valdo aktyviai fondus, kad jūs net ir 1% per metus uždirbsite, investavę 100 tūkstančių ar milijoną. Pasižiūrėkite, 22 metais, tai yra praėjusiais metais, S&P grąža buvo minus 18%. Klausimas, jeigu jūs įdėtumėte 100 tūkstančių, o viskas eina į apačią, kokiu būdu jūs tą 20% metinę grąžą gautumėte? Jau po pirmų, padarius ten kelių tūkstančių eurų pradinę įmoką, jau pirmais metais žmogus bus plius. Paprastas klausimas, kaip tu gali tai garantuoti? Bet kas sako, kad jūs kitais metais garantuotai būsite pliuse, paprasčiausiai meluoja. Todėl, kad niekas nežino, kas bus kitais metais. Gali būti kažkokia nauja krizė, gali būti kažkokie nauji karai ir gali būti, kad viskas važiuoja į apačią. Iš kur tada fondai paims tą pliusą? Dar vienas dalykas, kai mes kalbam apie 20% garantuotą pliusą, na, man atrodo, kad tai yra iš viso už sveiko proto ribų. Aš dabar laiką taupant rašysiu GP, bet rašykit visą laiką pilnu žodžiu, garantuotos palūkanos ir yra investicinis. Garantuotos palūkanos skirtos labiau taupyti pinigams, tiesiog panašiai kaip sąskaitoje, uždirba nuo 1,5% iki 3%. Investavimui skirtas produktas yra štai šis. Jis paprastai vidutiniškai uždirba apie 8-16% per metus. Ką Gintaras Pociūnas už uždarų durų sako apie garantuotas palūkanas, mes jau girdėjome. Bet dabar paklausykime, ką jis sako apie investavimą. Pasak jo, vidutinė metinė grąža yra nuo 8-16%. Taigi vidurkis tarp šitų skaičių yra 12%. Man įdomu, iš kuris šitą skaičių ima. Prieš jūs yra Lietuvos banko paruošta investicinio gyvybės draudimo investavimo krypčių valdymo praktikos analizė. Labai sudėtingas pavadinimas, 2020 metai. Naujesnių duomenų aš neradau, jie nebejotinai yra, bet aš specialiai renkuosi 20 metus, todėl kad man labai svarbu, jog mes kalbėdami apie dešimtmečius, paliestume ir 2008 metų krizę. Tai jūs netrukus pamatysite, kodėl man tai svarbu. Visko tikrai neskaitykime, keliaukime prie dalykų, kurie mano galva yra įdomiausi ir esminiai. Taigi, čia yra palyginamos trys kryptis – mažo rizikingumo, vidutinio rizikingumo ir didelio rizikingumo visų investicinio gyvybės draudimo bendrovių. Na ir mes čia galime pasižiūrėti. Štai buvo lyginta to paties Gintaro Pociūno, sakoma, žiūrėkite, Aviva tai blogai, Compensa Life yra gerai. Tai galime pasižiūrėti. Kalbant apie mažą rizikingumą, du Avivos fondai uždirba 4,2% ir 3,5%. Compensa Life iš tikrųjų uždirba daugiau 5,3%. Tai nėra geriausias rezultatas. Geriausias rezultatas yra PZU, aukšto pajamingumo obligacijų kryptis. Dabar keliaujame į vidutinės rizikos investavimo kryptį, čia yra lyginamos rizikos ir gražos. Na ir jūs matote, vėlgi du Aviva Lietuva fondai, vienas beveik 5%, kitas kiek daugiau negu 6%, Compensa Life 2,5% ir beveik 3%. Čia jau stipriai atsilieka Compensa Life. Vėlgi, geriausią rezultatą čia rodo Bonum Publicum 7,7%,
valdoma agresyvi akcijų kryptis. Na ir jeigu mes eitume į aukštos rizikos investavimo kryptis, čia Aviva Lietuva rodo 11%, kitas fondas 6,5%, Compensa Life beveik 10%, na ir vėlgi geriausias rezultatas yra Ergo Life, Europos besivystančių rinkų akcijų fondas. Sebas taip pat rodo 10,5% metinę gražą, niekur nėra 16% ir netgi 12% niekur nėra. Pats geriausias rezultatas pačioje rizikingiausioje kryptyje yra 11,3%. Dar daugiau, štai čia aš noriu, kad jūs pasižiūrėtumėte. Kai mes žiūrime į aukšto rizikingumo kryptis, viskas labai stipriai priklauso nuo laikotarpio. Tai yra 5 metai iš tikrųjų atrodo neblogas rizikingumas, vidutiniškai daugiau negu 14%. Bet kai mes pradedame žiūrėti į 10 metų laikotarpį, jūs tai jau matėte, tai yra mažiau negu 12%. O jeigu mes žiūrime į 15 metų laikotarpį, tai netgi 10% vidutinė graža nesiekia. Kodėl? Todėl, kad tai, kaip ir sakiau, apima 2008 metų krizę. Jeigu mes matome žiemos rizikos kryptis, jūs matote, kad 5 metų laikotarpis netgi gali būti kai kuriais atvejais minusinis. Kai kalbam apie 15 metų, vėlgi 4%. Vidutinės rizikos kryptis per 15 metų kiek daugiau negu 5%. Tokios yra realios gražos. Kai aš ten vienoje vietoje sakau rizikingumas, aš aišku turiu galvoje grąžą, kas seka tikrai suprantate, paskui aš kelis kartus pakartoju teisingą terminą. Bet mintis yra labai paprasta. Jeigu būtų 12, 16 ar 20% metinės grąžos investicinių gyvybės draudimų bendrovėse, tai būtų didžiulė eilė norinčių tenai investuoti. Bet paprasčiausiai taip nėra. Aš jau nekalbu, kad yra dideli valdymo mokesčiai, tu moki ir bendrovėj, su kuria sudarai sutartį, ta bendrovė moko dar už aktyvų valdymą fondui. Mes apie tai esame ne kartą kalbėję, bet be jokios abejonės. Mokslininkai rodo, tyrimai rodo, istorija rodo, kad nėra lengva bet kokiam fondui aktyviai valdomam aplenkti indeksų gražą. Tai yra, iš esmės, kai mes kalbam apie tai, kad daugiau negu 10% kažkas uždirba, greičiausiai tai bus deviacija, tam tikras nukrypimas ir mes vėlgi, kai kalbam apie vidutines gražas, nes tu gali žiūrėti, o žiūrėk, 11% uždirbo tokia ir tokia bendrovė, aš įdėsiu ir mano 11 uždirbs, bet jūs šalia matėte, kad yra ir aukšto rizikingumo kryptyje ten 5% uždirbanti bendrovė. Tai jeigu mes kalbam apie vidurkius, tie vidurkiai bus gerokai mažesni ir man tada kyla klausimas, štai ateina žmonės pardavinėti investicinį gyvybės draudimą. Kokiu būdu jie operuoja štai tokiais fantastiniais skaičiais? Ilguoju laikotarpiu mes žiūrim, ar tu uždirbsi labai daug pinigų, ar uždirbsi šiek tiek mažiau. Priklauso, kuriame etape imsi pinigus. Jeigu imsi labiau šitame etape, ne, nu būtent vat, visiškai krizinių laikotarpių, ar tiesi link 8% gražos, 10%, jeigu imsi pakilimo laikotarpiais, bus 16-20% investicinė graža. Vidurkis bus apie 10-12%. Kadangi M-Capital platina investicinį gyvybės draudimą, kurį siūlo bendrovė Compensa ir būtent girdėjote, kad Gintaras Pociūnas apie jį ir kalba, aš atėjau pasižiūrėti naujausius duomenis, nes man pačiam pasidarė labai įdomu. Jūs matote, tai yra lapkričio 16 diena, čia yra nuo fondo veiklos pradžios, kokia yra graža, o čia yra metinis pokytis. Tai yra žemo rizikingumo investavimo kryptis. Jūs matote, kad 2%, 4%, 0,5% nuo veiklos pradžios. Tokie yra pokyčiai. Toliau nuo fondo šitų konkrečių fondų įkūrimo pradžios vidutinio rizikingumo investavimo kryptis 4,5%, beveik 6%, na ir beveik 4%, 3,7%. Na ir aukšto rizikingumo investavimo kryptis, kur gali būti ir geri ir blogi rezultatai, jūs matote, yra fondų, kur nuo veiklos pradžios uždirbta mažiau negu 0,5% ir yra fondų, kuriuose yra uždirbta daugiau negu 14. Toks yra vienintelis. Tai yra 6%, 3,2%, 0,4%, 2,7% investicinė graža, 2,1% ir du fondai iškrenta iš bendro konteksto, tai yra 14,2% ir 11%. Aš nesudėtingai paskaičiavau ir jums nebūtų sudėtinga tai padaryti. Tai yra, aš pasiėmiau visas aukščiausio rizikingumo kryptis, jos yra 7 ir tiesiog tą bendrą sumą gražos padalinau iš 7, tai vidutinė graža visų šitų krypčių yra 5,7% nuo fondų įkūrimo. Tai iš kur yra tas 8-16% metinis uždarbis, apie kurį kalba Gintaras Pociūnas. Aš dar nekalbu apie tai, kad iš visos tos uždirbtos sumos yra išskaičiuojami visi administravimo mokesčiai ir taip toliau. Beje, žmonės, kurie žiūri, pavyzdžiui, į 14% gražą, jie galbūt galvoja, kad wow, tai koks man skirtumas, kad kiti uždirba mažiau, aš nueisiu ir investuosiu į šitą fondą. Taip galvoja žmonės, kurie mažai išmano apie finansus. Štai pasižiūrėkite,
14,2 procentai nuo veiklos pradžios. Tačiau jeigu mes pasižiūrime detaliau, pamečiui, jūs matytumėte, kad taip, fondo rezultatai didėja, kyla, tačiau yra kritimų ir pats svarbiausias dalykas, štai nuo 2021 metų pabaigos, gruodžio, fondas juda į apačią ir kol kas nėra atsistatęs į tą poziciją, kurioje buvo. Kitaip tariant, istorinė grąža jum negarantuoja, kad ir ateityje fondas rodys tuos pačius rezultatus. Ne, tai jeigu, žinai, nekyla, ne viskas, kas ryte pakyla, yra Mes artėjame prie valandos, liko dvi paskutinės temos ir viskas. Tai dar viena tema yra būtent tinklinio marketingo piramidės tema. Aš daug apie tai esu kalbėjęs, nebesikartosiu, bet čia yra įrodymas ir pavyzdys, kaip visa tai veikia. Jeigu sutinka žmogų, kuris nori investuoti 500 ar daugiau eurų per mėnesį, visą laik nukreipkite jį pas mūsų investicijų maklerius. Kodėl? Juk konsultantas surado tokį gerą klientą, jisai pats norėtų iš jo ir uždirbti? Kurie ne tik, kad padėjo žmogui sudėlioti planą, bet gražins pas jūs klientą padaryti investiciniam gyvybės draudimui, nes visai strategijai yra vieta, kaip mes puikiai sukonsultuodami žmonės, turiuojam jam portfelį ir visą laik padam pasėti žinutę, kodėl gyvybės draudimas investicinis yra būtinai reikalingas tiek dėl apsaugų, tiek dėl pelno mokesčio nemokėjimo. Jūs supratot paaiškinimą, tai konsultantas jau pasėjo tą žinutę. Konsultantas turi klientą, iš esmės, kuris sutinka investuoti. Tai jis padarė viską, jisai galėtų pasimti pinigus, bet ne, jam yra sakoma, vesk šitą klientą piramidės laipteliais į viršų pas tuos aukščiau stovenčius dėdės ir tėtas. Aš apie tai daug kartų kalbėjau, tai yra iš šituos žmonės yra žiūrima kaip įskruzdėlytės. Ir jie yra įdomus tol, kol jie pardavinėja, o jie pardavinėja pirmiausia savo draugam, artimiesiam, galvoja, kad viskas taip seksis, po to viskas nebesiseka, dėl to, kad kai tik tai apeini savo draugus ir artimuosius, toliau jau pardavinėti pasidaro labai labai sudėtinga. Na, o tie, kas yra piramidės viršuje, naudą pasiema sau. Ir čia irgi yra dar vienas labai svarbus dalykas, jūs galite pasižiūrėti. Aš jums negaliu parodyti tų žmonių, kurie klausosi veidų, jūs kai kuriuos klausimus girdėjote, bet iš esmės tai yra tokie pat žmonės, kaip kiekvienas iš jūsų. Jie nėra jokie profesionalūs konsultantai. Jūs matote, kokius dalykus jiem į galvas bando įkalti Gintaras Pociūnas ir ten niekas net nesipriešina visiems šitiem dalykam, sako, prašau, pakartok, užsirašysiu. Tai M Capital sakė, mes labai profesionaliai ruošiam savo konsultantus, na, o jeigu ten vienas kitas piknaudžiauja, tai čia ne mūsų problema, mes visų nesuganysim. Jūs matote, kaip yra ruošiami šitie konsultantai. Čia labai elementarios situacijos, tai vėlgi yra žmogaus įsitikinimai atitinkami ir jūsų tikslas yra padaryti taip, kad žmogaus laive atsirastų skylė. Visas pasaulio vandenyno vanduo nesugebės paskedinti laivo, jeigu jame nebus skylės. Jūsų tikslas padaryti taip, kad jame atsirastų bent jau kažkokia skylutė. Ne? Ir paprasčiausias klausimas, kurį galima užduoti, kad tą skylutę padarytumėt, yra, ar tu turi visą įmanomą pasaulio informaciją, kad būtent taip, kaip tu sakai, yra 100% tiesa ir neįmanoma kitaip. Nėra nei vieno žmogaus pasaulyje, kuris į klausimą, ar jūs bet kokia tema turėjote visą įmanomą informaciją, pasakytų taip. Tai šiuo atveju mano tikslas yra, kad jūsų laivas nebūtų skylėtas ir nepaskęstų. Mano tikslas yra Gintaro Pociūno paklausti, kodėl jūs meluojate žmonėm. Puikiausiai žinodamas, kad meluojate, vis tiek tai darote. Ar tai yra tiesiog noras užsidirbti? Kitais metais investicijoms bendrai būsiu skyręs jau 1 milijoną eurų. Paskutinius keltą metų uždirbu po 200-300 tūkstančių eurų ir daugiau per metus. Gintarai, ar jūs jau galvojate apie artėjantį pensinį amžių? Aš kaip suprantu, pasidomėjus jūsų situaciją, kad jums apskritai, sakykime, pensija nėra labai aktuali, nes jūs save pristatote kaip jau finansiškai nepriklausoma, jeigu Tam. Gerai supratau. Tai aš manau, kad apskritai kalbėti apie pensiją yra toksai ilgalaikis dalykas ir aš pilnai pritarsiu, kad šiai dienai surenkamų mokesčių yra per mažai, lyginant su to, kiek jų yra išdalinama, kiek yra žmonių gaunančių socialinės pašalpas, kiek yra pensininkų. Skamba tiesus atsakymas į tiesų klausimą. Vėlgi, vedėjas trolina Pociūną, sakydamas, taigi jūs esat jau apsiskelbėte, kad finansiškai nepriklausomas, uždirbote tiek, kad galite nebedirbti daugiau niekada. Daug kartų tai minėjote, tai vėlgi pranešimų spaudai pavidalu pasiekė žiniasklaidą, tai kam jums ta pensija? Aišku, Pociūnas tiesiai neatsako, pradeda kalbėti aplinkui. Atsakymas yra labai paprastas, mes vėlgi galime pasižiūrėti į skaičius. Gintaro Pociūno skaičių mes nerasime, bet mes galime rasti UAB M Capital pajamas ir skaičius.
Taigi, 2018 metais Mindaugas Pociūnas prisijungė prie šios bendrovės. Mes esame tinklalapyje rekvizitai LT ir matome, tuo metu bendrovės pajamos buvo daugiau negu 1,5 milijono eurų, bendrovės pelnas buvo daugiau negu 200 tūkstančių. Na ir jūs matote, jau kitais metais bendrovės pajamos buvo beveik dvigubai didesnės, na ir 368 tūkstančiai buvo pelnas. Aš visų skaičių nevardinsiu, bet mes galime ateiti į 22 metus. Paskutiniai metai pardavimo bendrovės pajamos yra 8 milijonai ir pelnas bendrovės yra 1 748 tūkstančiai eurų. Nuo 2018 metų, kai 10% bendrovės priklausė Gintarui Pociūnui, bendrovė uždirbo iki 22 metų daugiau negu 4 milijonus eurų. Vėlgi, yra įvairūs susitarimai, kaip gali būti dalinamas tas pelnas, kaip išmokami dividendai, bet jeigu mes žiūrėtume labai paprastai, 10% nuo uždirbto pelno Pociūnui, tai būtų daugiau negu 400 tūkstančių. Maža to jisai taip pat užėmė pareigas M-Capital verslo plėtros vadovo, galbūt už tai jis taip pat gavo tam tikrą atlyginimą, taip pat mes galime kalbėti apie įvairius kitus bonusus, įvairius kitus mokėjimus, kurie jam galėjo būti padaryti, kalbant ne tik tai apie dividendus. Man sunku patikėti vieną, tai milijonas investicijose. Tam. Kaip galim suinvestuoti milijoną investicijose, investuojant po 100-100 PM į mėnesį? Matematiškai nesigauna. Nesigauna. Ne, Tam. Tai vat kaip? Reikia uždirbti daugiau. Ir ką tada? Ir tada investuoti. Aš investuodavau apie 70-80% savo uždirbamų pinigų. Kas nesuprato, tai Pociūnas čia bandė podcasto vedėjo Alex Show pasakoti apie tai, kaip jis investuoja po 120-150 eurų, kad pradėjo nuo tokios sumos. Na ir sako, o kaip tas milijonas investicijose atsirado? Ir tada jisai patikslina, aš investuodavau 80% nuo to, ką uždirbau, o jūs jau matėte, kiek jisai uždirbo, kokios jo pajamos buvo iš M-Capital. O dabar prisiminkite štai ką. Ir galit nebijoti pavyzdžių, galit pasakyti. Mūsų įmonės vadovas, akcininkas Gintaras padarė tą per 8 metus. Ne, M-Capital buvęs akcininkas ir buvęs vienas iš vadovų Gintaras Pociūnas neuždirbo to milijono ar dar kažkokių ten fantastinių sumų iš investicinio gyvybės draudimo ar to, ką jisai siūlo klientams. Jisai uždirbo iš tų klientų. Tai yra jo pagrindiniai pinigai, 100 tūkstančių atėjo būtent iš žmonių, kurie naudojasi M-Capital paslaugomis, kurie nusipirko finansinius produktus. Na, o kaip tie finansiniai produktai buvo pardavinėjami, jūs dabar labai aiškiai matote. Ta reikia labai gerai suprasti, nes žmonės gali žiūrėti į Gintarą Pociūną ir sakyti, wow, mes sudarysime investicinio gyvybės draudimo sutartį, arba dar kelis investicinius instrumentus panaudosime, na ir mes lygiai taip pat važinėsime prabangiomis mašinomis, mes galėsime gyventi gražiuose namuose, mes galėsime pasakoti apie milijoninius investicijų portfelius. Ar tai tiesa, tas milijonas investicijose? Aš tikrai nežinau, negaliu to patikrinti. Mano akimis, jeigu Gintaras Pociūnas tai pats tiek daug kartų viešai sako, mano akimis jis tai turėtų parodyti, nes kiekvieno žmogaus finansinė situacija yra jo privatus reikalas, išskyrus tuos atvejus, kai jisai pradeda tai naudoti reklamai ir pardavinėti idėjas, kad žiūrėkite, aš turiu milijoną, jūs galite turėti milijoną, tai pradžiai tu tą savo milijoną parodyk. Na, o dabar pabaiga. Tai yra, kas vyksta M-Capital. Gintaras Pociūnas buvo priverstas palikti M-Capital. Prasidėjus vieno asmens neigiamai komunikacijai, iš pradžių kilo pyktis. Ir jaučiausi puolamas ne tik aš asmeniškai, bet ir visa mano komanda. Visas mano 10 metų įdirbis su šia įmone, edukuojant žmonės finansiniais klausimais. Bet vėliau supratau, kad iš esmės tai visuomenės veidrodis. Žmonėms tikrai niekada iki galo nebuvo aiškus gyvybės draudimo verslo modelis. O ką jau kalbėti apie visus kitus finansinius produktus ir neaiškiai mažai kontroliuojama naujų konsultantų komunikacija socialiniuose tinkluose. Kitaip tariant, dėl to, kad Gintaras Pociūnas išeina, esu kaltas aš, tamsi visuomenė ir nauji konsultantai, kurie nežino, kaip komunikuoti socialiniuose tinkluose. Aš paaiškinsiu, kas vyko iš tikrųjų. Tai yra, aš padariau savo epizodą patronams, jūs tą puikiai žinote. Iš tikrųjų, M-Capital kilo audra. Iš tikrųjų, keletas žmonių nusprendė, kad reikia Skirmantą Malinauską sudoroti, bet kai jie pamatė, kad nagai ir dantis yra persilpni, apsilaužė ir nagus ir dantis, jie nusprendė, kad gerai, galbūt iš tikrųjų reikėtų šitą istoriją pabaigti. Mano žiniomis dar vasarą buvo pasitelktas išorinis konsultantas, žmogus, kuris iš tikrųjų yra žinomas komunikacijos srityje, man pačiam su juo pakankamai daug teko bendrauti praeityje, aš jį gerai žinau, ir jis iš karto pasakė, ką jūs darote. Tai yra Skirmantas Malinauskas kalba apie dalykus, kurie yra pakankamai akivaizdus ir svarbus visuomeniai. Jūs negalite ginčytis su dalykais, kurie yra tokie akivaizdus. Na, pavyzdžiui, kvaila ginčytis dėl to, ar M-Capital yra tinklinio marketingo piramidė. Kvaila yra ginčytis,
ar M Capital pardavinėja ar konsultuoja. Jūs patys visą tai matote. Galų gale buvo priimtas sprendimas, kad aš apie tai aišku nežinau, visą tai vyko bendrovės viduje, kad bus atsitraukiama. Tai yra M Capital paliks ramybėje mane, paliks ramybėje mano video, nes man labiausiai skauda dėl to, kai mane bandoma užtildyti. Tai šiuo atveju, kuo tu labiau stengiasi mane tildyti, tuo aš garsiau kalbėsiu. Jūs visą tai puikiai suprantate. Ir buvo sutarta, kad tiesiog bus iškomunikuota, kokių pokyčių bendrovė imsis. Iš esmės, jinai turėjo pripažinti tuos dalykus, apie kuriuos aš kalbėjau. Tačiau atsirado vienas žmogus, kuris šito susitarimo pasiekto bendrovės viduje, aš apie tai nieko nežinojau, nesilaikė. Tai yra Gintaras Pociūnas, kuris blokavo video, kuris ieškojo būdų, kaipgi iš tikrųjų mane, na, su manim susidoroti, grubiai kalbant, informacinėje erdvėje. Jisai susitikinėjo su žmonėmis, prašė padėti, kuriant epizodą, renkant informaciją apie mane ir taip toliau. Bet jisai nieko nepiešė. Ne vienas žmogus nesutiko tame dalyvauti. Kai jisai pamatė, kad iš esmės liko vienas, kai M Capital valdyboje buvo pasakyta, kad žiūrėk, tu nesilaikiai susitarimo, tu darai didžiulę žalą, pirmiausia reputacinę žalą bendrovį ir mes turime atsisveikinti, tada jisai štai įrašė šitą video po pasitraukimo ir man atrodo, kad tai nėra labai garbinga, nes jis iš esmės visą kaltę suvertė bendrovį. Jis pasakė, kad žiūrėkite, M Capital blogi, aš esu labai geras, aš nesutikau su dalykais, kurie vyko M Capital, na ir aš dabar pradedu nuo balto popieriaus lapo. Jūs patys matėte, kad Gintaras Pociūnas tiesiogiai dalyvavo ir netgi labiausiai dalyvavo, sukuriant tas problemas, apie kurias aš kalbėjau. Dar vienas dalykas, kuris mane patinka, kad Gintaras Pociūnas žarijas pažarstė svetimomis rankomis. Tai yra Žilvinas Butkevičius pirmasis šoko diskutuoti, labiausiai nudegė, M Capital irgi labiausiai nudegė, na, o Gintaras Pociūnas pažadėjęs, kad įrašys apie mane epizodą, kad ten bus kažkokie užsakyti podcastai, straipsniai ir taip toliau, galų gale dėjo į krūmus. Ir dabar komentaruose prie to jo pirmojo įrašytojo video aš mačiau, kad jis rašo, jokio epizodo nebus, toks jausmas, kad jokių problemų su Skirmantu Malinausku lyg ir nebūtų. Aš tas problemas matau. Aš matau elementarią problemą, kad yra žmogus, kuris meluoja ir tas melas gali labai, labai, labai brangiai kainuoti visuomenį. Todėl aš apie tai kalbėti nebijau. Pala, pala. Dabar yra šeštadienis. Ir dabar yra 9 valanda vakaro. Šeštadienį 8 valandą vakaro Pociūnas įdėjo naują epizodą. Aš tik tai priminsiu, kad sekmadienį 9 valandą ryto jūs turėtumėte pamatyti šį epizodą. Akivaizdu, kad jis man nepaliko jokio laiko atsakyti ir jis įsivaizdavo, kad mano atsakymo nebus. Tiesa gimsta gyvo dialogo metu. Todėl, kad mes pagaliau atskleistume ir rastume tikrą tiesą, todėl, kad tam tikra visuomenės dalimi nebūtų manipuliuojama informaciniais fragmentais, emociniais, bet neloginiais akcentais. Todėl, kad būtų parodytas tikėjimas savo veiklas, savo klientais, savo partneriais ir bendradarbiais. Aš kviečiu tinklaraštininkas Skirmantą Malinauską į atvirus laivo principo debatus arba klausimų atsakymų sesiją. Perfrazavo šventąjį raštą, klausk ir bus atsakyta. Užduokime vienas kitam klausimus, atsakykime ir galutinai sudėliokime visus taškus anti ir temą uždarykime. Pirmiausia, aš noriu padėkoti Gintarui Pociūnui už tai, kad šeštadienio vakarą turėsiu praleisti taip turiningai. Pakeičiau savo planus, jisai žinojo, kad sekmadienį pasirodys epizodas apie jį, išlaukė iki paskutinės akimirkos, tada kreipėsi viešai, sakydamas, aš nebijau viešos diskusijos, dar paragino mano draugus ir sekėjus pasidalinti nuorodą, jie tai ir padarė, aišku, aš tada metu visus kitus darbus, nes tai yra svarbiau, vėlgi gerbiu savo darbdavius, žinau, kad mano darbo diena ir mano darbo savaitė nėra normuota ir tai sakau be jokio humoro, tai yra mano mėgstamas darbas, ačiū jums labai, kad turiu galimybę jį dirbti. Na, o grįžtant prie Gintaro Pociūno. Jūs sakote, kad norite viešos diskusijos, kad norite atsakyti visus klausimus. Leiskite suabijoti jūsų nuoširdumu. Pirmiausia, jeigu žmogus nori viešos diskusijos ir nori atsakyti klausimus, jis niekada nepersekios to, kuris tuos klausimus užduoda. Jūs jau 2 kartus blokavote mano epizodus, kur tie klausimai kelti. Jūs nebandote į klausimus atsakyti. Jūs bijote klausimų, jūs bėgate nuo klausimų, jūsų tikslas yra, kad tų klausimų viešo erdvėje neliktų, mano epizodų viešo erdvėje neliktų, kadangi jūs esate bailys. Ir kadangi jūs esate bailys, jūs bandysite visais įmanomais būdais blokuoti ir šitą epizodą. Aš dėl to neturiu jokių abejonių, tai pamatys ir mano auditorija. Na, o dabar kalbant apie jūsų pasiūlymą, man pačiam debatuoti teko labai su skirtingais žmonėmis gyvenime. Jūs turbūt prisimenate, man teko diskutuoti, pavyzdžiui, su Kiguoliu arba su Celofanu. Žmonės sakė, na, kodėl tu vėlies, kodėl tu eini tokias diskusijas? Todėl, kad aš nebijau kalbėtis su bet kuo apie bet ką, sėsti prie vieno stalo ir kalbėtis gyvai. Klausimas, apie ką mes kalbėsime su jumis?
Jūsų išvardintos temos yra absoliučiai nuobodžios ir daug kartų aptartos jau su kitais specialistais, kuriais aš pasitikiu. Jumis aš tikrai nepasitikiu. Kodėl aš turiu kalbėti su jumis apie ETF-us, apie investicinį gyvybės draudimą ir panašiai. Šiuo atveju su jumis aš sutikčiau diskutuoti, jeigu mes sugebėtume padaryti du dalykus. Praplėsti diskusijos dalyvių ratą ir diskusijos temas. Pirmiausia, aš siūlau pakviesti į šitą diskusiją trečią dalyvį. Tai yra Lietuvos banko atstovą. Lietuvos bankas prižiūri finansų rinkos dalyvius, taip pat ir draudimo rinkos dalyvius, brokerius, finansų konsultantus, žodžiu, tokius kaip jūs. Ir aš pirmiausia norėčiau pradėti nuo to, kad paklausčiau Lietuvos banko atstovo, kaip įmanoma tokia situacija, kurią aš rodau savo epizoduose, taip pat ir šiame. Kaip gali būti, kad štai žmonės, kurie save vadina konsultantais, finansų konsultantais, moko kitus, kaip išgąsdinti, kaip manipuliuoti, kaip pardavinėti, o ne konsultuoti ir tokiu būdu užsidirba didžiulius pinigus. Mes kalbam apie milijonus ir apie labai daug tokiu būdu apgautų žmonių. Man būtų žymiai įdomiau kalbėti su Lietuvos banko atstovu ir jūs toje diskusijoje be jokios abejonės taip pat dalyvautumėte. Jeigu mes kalbėtume trys, aš tikrai galėčiau skirti savo laiko. Jūs esate šios diskusijos iniciatorius, organizatorius, pakalbėkite su Lietuvos banku. Yra trečias dalyvis, sėdam ir kalbam. Na ir temos. Jūs vėlgi kalbate ETF-ai, investicinis gyvybės draudimas, nuobodu. Yra daug įdomesnių temų, kurios pritrauktų žymiai daugiau žmonių. Pavyzdžiui, jūs nuolatos įrašinėjate video ir kalbate apie savo milijonų eurų vertės investicinį portfelį. Tai šiuo atveju galbūt jūs galėtumėte, nelaukdamas diskusijos, štai sekmadienį pasirodys mano video, viešai paskelbti, kas yra jūsų portfelyje, kokios ten yra akcijos, kokios ten yra kriptovaliutos, koks ten yra nekilnojamas turtas, svarbiausia, kada jūs pradėjote draustis pats investicinių gyvybės draudimu, konkrečiai, kokie fondai, kokia graža, kokios kryptis, ne žodžiais, nes jūsų žodžiais aš netikiu, bet faktais. Visą tai jūs galėtumėte parodyti, paskelbti viešai ir tai būtų labai įdomi diskusijos tema. O jeigu jūs net savo portfelio, kurį taip dažnai minėjote, nesugebėsite paskelbti, reiškia, jūs esate eilinis melagis ir apie ką su jumis diskutuoti ir kokius taškus dėlioti. Ačiū labai, kad jūs pažiūrėjote, tai yra ilgas epizodas. Ačiū labai, kad jūs mane remiate. Ačiū labai, kad jūs rašote komentarus, spaudžiate patinka, prenumeruojate. Kaip ir sakiau, tikėtina, kad šitas video bus apskustas Gintaro Pociūno ir kaip ir sakiau, tikėtina, kad jis YouTube ilgai nekabės, bet tada jūs jį rasite mano Patreon paskyroje, o aš nuolatos apie jį priminsiu. Pasimatysime po savaitės, iki.